Ei, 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 ei. Čia bifas pas mumis, aš čia būsiu čia kifras. Prieš mane stovi čia bifas, nepataikai, kur tavo čia bytas, kur tavo instrumentalas, čia tavo bazaras, navaras numestas, pas tave kancaras. Greitai varysiu, tu greitai kaip šuklys, manęs niekada neminėsi. Tu greitai susirašinėsi, ei, blėt. Bytas groja įdomiau, nežinau, tave stumiu toliau. Ką aš žinau, tai varau, paprašiau, nereikia manęs žudyti. Ei, ką reikia sakyti, vaikyti, matyti tave, čia reikia greitai, reikia surūkyti kaip hašą. Kaip kokį blėt pacaną vaikštau paprastai, ant senos manęs nematai, kai tu rūkai, iš burnos mirdi tau tikrai. Ei, ką tu bifai pasakai, tu visada, bet nesusipisai tikrai, kiek žinai, kiek padėjai, čia blėt tų dilemų, nereikia abicelės pasijėmų, tave blėt iš temų. Ok, Aska. Koks gyvus bipo atsakymas, 45 sekundės bipui dabar. Važiuojam, go! Trečias raundas, sunkiai mum gaunas. Aska, du reperiai pjaunas, bet štai kariauna, štai mano oponentai. Penki sėdi, atsipūtę, galvą linksi, nu pasistenkit, blėt, mes nesistengiam, nakui mes čia sėdim. Ha, nihuja, aš judu, šikna, kratau, kaip būtų bugulų, būtų ahujena, būgi, būgi, būgi. Ką galim padaryt, gal čia galėtų ištraukti krūtį ir jum parodyt, būtų ahujena, davai pasijokim. Čia ką ateik, čia parodyk, ką gali, MTV ateik, parodyk, ką gali. Žinau, ką moka, šiluminis, bet žinau prieš jį, Aska, nu pokus, sorry. Man neįdomu prieš tave beldinis, tu lievas reperis. Ką galėčiau padaryti, žinai, ką? Vienu klepu tave nujungti. Galėčiau pabitboxinti, galėčiau stumti ant tavęs. Bet man jau užpisto čia sėdėt, nes blėt ratsokas ir jau padaryt, ką gaudu. Ką galėčiau padaryti, man nesigauna.